Sveiki visi, su jumis sveikinuosi aš Ugnė. Čia scenos gidas. Linksmi, nes vis dar labai jauni. Rimti, nes jau daug patyrę. Atkaklus, nes siekiantys. Nuoširdus, nes tai atviras ratas. Šią savaitę kalbiname teatro laboratorijos atviras ratas aktorius Justą Tertelį ir Benitą Basauskaitę. Benita Basauskaitė. Aš Justas Tertelis. Dirbu teatre atviras ratas ir keistuolių teatre. Dabar dirbu kaip aktorius, dramaturgas, režisierius, kai kurių dainų autorius. Šalia to esu teatro laboratorijos atviras ratas vienas iš kūrėjų. Tai tiek. Benita irgi. Atviras ratas tai. Ir čia yra dvi dalys. Objektyvi dalis tai yra teatras, kuris šiandien pradeda 10 sezoną. Teatras, kuris apvažiavęs daugybę tiek Europos, tiek pasaulio šalių. Teatras, kuris aplankęs ir Lietuvoje daug miestų ir teatrų, sudalyvavęs daugybę festivalių. Ir teatras ieškantis dialogo su savo publika. O subjektyvi patirtis, tai teatras, man tai atviras ratas, man tai yra profesionalių, labai gabių ir labai įvairiapusių žmonių kūrėjų komanda, kurie kyla į 10 sezoną ir pasiruošia vis dar kurti kartu. Sakyčiau, kad tai yra nesustojantis procesas, kad tai yra kūryba, kažkuria prasme namai ir iššūkis. Vaidmuo, su kuriuo labiausiai save tapatinate? Turbūt vaidmuo spektaklyje atviras ratas. Aš nežinau, ar tai galima pavadinti vaidmeniu, bet jeigu traktuoti tai kaip vaidmenį, tai turbūt vienintelis vaidmuo, kuris yra sukurtas iš mano pačios atsiminimų, iš mano pačios praeities. Tai turbūt arčiausiai manęs. Vaidmuo, su kuriuo save tapatinu. Aš tai matyt irgi pasikartosiu, ką Benita sakė, aišku, yra natūralu, kad spektaklio atviras ratas autobiografinės improvizacijos tas kaip ir vaidmuo, nes esi scenoje, nors aš vaidinu aktorių Justą, kur esu, ir jo, tas vaidmuo sudėtas iš mano autobiografinių istorijų. Tai tas vaidmuo. Ir dar gal labai artimas, aš leisiu savo paminėti, mono spektaklis Pra, arba vieno aktorius vienos dalies prasidėjimas. Tai buvo vaidmuo, kuris, na, kadangi ir medžiaga buvo mano paties rašyta tekstas, tai man tai buvo labai artima. Ir tie klausimai, kurie kankina tą personažą, mane labai stipriai irgi kankino vienu gyvenimo etapu, vadinkim taip. Spektaklio frazė, kurią ištartumėte pažadinti iš giliausio miego. Aš žinau. Galiu aš pasakyti? Sakyk. Visą tai susijęs su teatro laboratorija atviras ratas, tai yra ne vienas spektaklis, kuriame man yra tekę pradėti spektaklį ir sakyti labas vakaras visiems, šiandien čia teatro laboratorija atviras ratas. Norėčiau aš tam baby bobį išmalti dantis su plyta. Spektaklis, kurio aš visada labai laukiu, tai yra spektaklis vaikams Senelės pasaka. Tai yra spektaklis, kuris ištikus tam tikrom aktorystės krizėm, tam tikrai sunkiais atvejais, kada kažkokio pritrūksta tikėjimo teatru arba savo kaip aktoriaus misija, Senelės pasaka visada suteikia tokios teigiamos energijos, nes mes bendraujam tiesiogiai su vaikais. Ir man tai vienas iš spektaklių, kuris suteikia daugiausia džiaugsmų. Dar kažkodėl dabar ateina Lietaus žemė. Spektaklis, kurį irgi tikrai labai norisi paminėti. Nors visus norisi paminėti, bet Lietaus žemė irgi toks spektaklis, kurio nors truputį, jeigu jo nėra, taip norisi, kad jis grįžtų. Bet Lietaus žemė gal labiau dėl to susitikimo su žiūrovais, nes ten irgi žiūrovai yra labai arti. Ir kontaktas labai stiprus jaučiamas, tiek su aktoriais, tiek su publika. Šį sezoną teatras dabar ruošiasi gastrolėmis Jungtinės Amerikos valstijas. Spalio mėnesį išvažiuojame, kur rodysime net tris skirtingus spektaklius. Kitas dalykas, kad dabar 10 sezonas, kas yra toks jubiliejinio ir šiais metais planuojame sezone savo spektaklių retrospektyvas. Tai tiems žiūrovams, kurie yra nematę dar kažkurių mūsų spektaklių, bus tikrai puikiai proga susitikti su mumis skirtinguose spektakliuose.
Ir mums to pačiu bus proga irgi suvaidinti spektaklius, kurie galbūt labai seniai nevaidinti, bet pasilikti, išsilikti. Tai tokių laukia intriguojančių susitikimų. Naujas atviro rato sezonas prasideda rugsėjo 16 dieną. Iki!